Rajone turime 10 tūkstančių pensinio amžiaus gyventojų. 4 tūkstančius turim žmonių su negale. Ir labai svarbu padėti šiems žmonėms. Todėl savivaldybė skiria dėmesį mūsų paslaugų centro plėtrai, darbuotojų skaičiaus didinimui, jų aprūpinimui ir aišku materialinės bazės kūrimui. Planuodami socialinės paslaugas rajone ir aktyviai dirbdami su nevyriausybinėmis organizacijomis, kurios dirba su neįgaliaisiais, visada planavome ir matėme, kad trūksta paslaugų senyvo amžiaus žmonėms ir žmonėms turintiems kompleksinę negalę. Ir rajonui buvo skirta apie 500 000 eurų šitai paslaugom finansuoti. Visai nesenai buvo pasirašyta rangos sutartis su Kauno bendrove Revestus darbams finansuoti, už kuriuos yra numatoma sutvarkyti pastatas, kuris yra šalia nestacionarių socialinių paslaugų centro. Šitas pastatas ilgus metus buvo pritaikytas visai kitom reikmėm. Mes visada planuodami paslaugas ir įkūrę Deltuvos 19 nestacionarių socialinių paslaugų centrą, matėme galimybę, kad kaip būtų gerai vienam kieme turėti platesnį paslaugų teikimą, tai būtų geriau ir Ukmergės bendruomenės žmonėm ir darbuotojam, kurie šitą darbą dirba. Tai mūsų projekto pabaiga yra numatyta 19 metų Liepos 31 dieną ir planuojama apie rudenį pradėti rajono gyventojam teikti paslaugas. Mes džiaugiamės, kad Ukmergės rajono savivaldybė turi galimybę plėsti socialinių paslaugų tinklą Ukmergės rajono gyventojams. Nuo kitų metų pabaigos startuos 2 naujos paslaugos, tai atokvėpio paslauga. Trumpalaikė socialinė globa iki 5 parų. Žmonės slaugantis sunkia negalia turintis asmenis pailsėti galės savo žmonės atvežti čia į šitą pastatą ir jiems bus suteikta kvalifikuota pagalba. Taip pat rajone labai reikalinga dienos socialinė globa. Kol kas jie teikiama tik proto ir kompleksinė negalia turintiems asmenims. Nuo kitų metų pabaigos 20 asmenų galės gauti dienos socialinės globos paslaugas. Mes tikrai džiaugiamės padarytome į kitom investicijom, kur turim modernės patalpas ir taip pat džiaugiamės, kad ateina europinės lėšos, kuriomis mes taip pat sutvarkysim dalį pastatų, kurie leis teikti kokybiškas, šiuolaikiškas paslaugas žmonėms su negale, jų šeimos nariams ir artimiesiems.